Sveiki, mėlyje Žalgiris TV žiūrovai, mes dar sykį esame laidoje Dėmesys Eurolygai ir šį kartą šalia manęs sėdė treneris skautas Evaldas Beržininkaitis. Sveiki, Evaldai. Sveiki, gyvi. Na, visų pirma, apie būsimą varžovą Zelionos Guros Stelmet ekipą. Pirmasis ratas šiai komandai baigėsi iškovojus vieną pergalę ir patyrus keturias nesėkmes. Ta pergalė buvo iškovota prieš pačią Atėnų Panathinaikos. Ar nustebino tokia įvykių seka ir šios komandos toks pasirodymas? Na, galima buvo to tikėtis. Mes kaip pirmom rungtynėm ruošėmės, jau matėm, kad tai yra be galo kovinga komanda. Žaidėjo, sakykime, neturi kažkokių tai Europos lygio bent jau žvaigždžių, bet jie surinkti iš tokių gerų vidutiniokų ir plus jų stiprybė, kad turi tikrai gerą trenerį, ir kuris iš jų išreikalauja 100% atsidavimo aikštėje. Ir tas, kaip sakant, leido jiems gan sėkmingai kovoti su visomis ekipomis. Taip kad nesakyčiau, kad labai tas nustebino. Atsidovimas, kovingumas yra viena, tačiau kalbant apie tuos tikslesnius žaidimo aspektus, kas leisdavo Zelionos Guros Stelmet komandai kabintis į kiekvieno varžovo atlapus, nes, sakykime taip, nebuvo ši komanda talžoma grupėje. Taip, tai visų pirma, jie turi gerą pagrindinį komandos žaidėją, Košareką, kuris tikrai gerai valdo komandą, gerai žaidžia 2-2. Ir iš to jie sukuria labai daug gerų situacijų jų tiek kitiems gynėjams, kurie gali pataikyti iš toli, tiek į aukštiems kaip Moldovianų, kur, sakykime, po 2-2 žaidimo vis tiek 2-2 yra sunku apsiginti, eina rotacijos. Ir iš tų rotacijų taip jau nutinka, kad tie žaidėjai, kurie galintys pataikyti, vis tiek lieka laisvi. Ir čia jie, kaip komandai, yra daug, be to dar metantį tritiškai būtent, tai vėl, jeigu tą dieną jie pataiko, jie išlieka labai pavojingi. Taip ir buvo visose rungtynėse. Na, Evaldai, pirmajame rate mes žiūrėjome į varžovų žaidimą, į tuos derinius, kuriuos jie žada atlikti. Dabar pasižiūrėkime, kaip žaidė Žalgiris su Stelmet ekipa pirmose rungtynėse, pirmajame rate. Taigi, ką mes galime pažiūrėti ir kokius epizodus žvilgtelėti? Prieš tai aš minėjau, kad silpnoji pusė yra baudos aikštelė gynyba. Bet jie tą puikiai išsprendė su dvigubinimais ir ten vėl mes, aišku, kamuolį gerai dalinamės, išmėtėm jį ant perimetro žaidėjams, bet vėlgi čia yra klausimas, tu pataikysi ar ne, ir jeigu tą dieną nekrenta metimai ir ant baudos aikštelį irgi nėra erdvės pulti, tai gan sudėtinga su jais kovoti. Tai gal kažką ir pažiūrėkime, ar ne, iš tų rungtynių? Tai būtent ir parodys jų gynybą ant loposto. Štai matom, Edgaras Ulanovas priema kamuolį ant posto ir vos tik tai priėmė kamuolį, net driblingo nepadaręs, iš karto matom didelis ateina dvigubinti į būtent Edgarą. Na, kalbant apie Stelmet komandos puolimą, kaip jie bandė pasinaudoti mūsų komandos, galbūt spragomis gynyboje? Jie nieko nenustebino, jie žaidė savo žaidimą. Visų pirma, 2-2, ką jie gerai daro, tai taip ir buvo vėl Košarikas valdė visą situaciją su žaidimu 2-2 ir buvo geras numetinėjimas kamuolių, plius gerai atakavo mūsų tos vadinamus klozautus, užbėgo ant greitų puolimo. Ir, kaip sakiau, jie viską darė komandiškai ir, kas yra svarbiausia, labai kovingai. Ir iš to, bet kokio atveju, turi sėkmės. Na, matėme, kaip puolė Kauno Žalgiris ir ką bandė daryti gynyboje Stelmet ekipa. Dabar pasižiūrėkime atvirkščią situaciją, kaip bandė pulti prie Žalgirio gynybą būtent Lenkijos klubo žaidėjai. Taip, tai vienas iš bandymų užpulti buvo per trečią poziciją, prie ką jie ir dabar iš tikrųjų daro. Ir paskutinėse rungtynėse žiūrėjo, tai yra ant Ponitkos, kuris tikrai neblogai žaidžia nugarą, tai būtent derinys ant jo. Ir čia vėlgi turim žinoti, mes ruošiamės visada ir išskiriam žaidėjom, parodom tiek stipresias, silpnasias varžovo pusės. Ir šiuo atveju žinom, kad Ponitka labai mėgsta, jeigu ant posto žaisti dešinę ranką užbaigti metimą, tai mes jokių būdų negalime atidaryti dešinės rankos, stumti į galinę, į kairę, kur metimas žymiai sudėtingesnis ir nėra toks efektyvus. Tai ir šiuo atveju šitame klipe nepavyko to padaryti, jisai pelnė 2 taškus su pražanga. Na, Evaldai, tas tradicinis klausimas. Žinome, kaip buvo pirmose rungtynėse, kaip reikėtų žaisti antrose, kad galbūt ta pergalė būtų ir lengvesnė ir lengviau pasiekimai, na ir pagaliau tas šviežias oro gurkšnis Eurolygoje. Čia nieko naujo, kaip sakant, neprikursi. Visų pirma, jie yra kovinga komanda ir mes turim žaisti kovingai. Čia nereikia tikėtis, kad namuose sėkmė mus lydės ir laimėsime lengvoje rungtynės. Kaip sakant, reikia nuo pat pirmos minutės būti agresyviems tiek puolime, tiek gynyboje.
Ir vėlgi, aišku, kova dėl kamuolių gerai ir tie metimai būtų gerai, kad kaip jau minėjau, kad jie... Pagaliau kristų. Taip, jie eina dvigumį, eina į pagalbas ir šiaip aplamai dinaina visus pasus, labai sunku pasuotis, jie tikrai agresyviai ginasi, bet, kaip sakant, turim atsakyti tuo pačiu ir nesitraukti, o eiti tik tai į priekį. Tik ką, sėkmės Eurolygos rungtynėse. Ačiū Jums.